Prisiminsime dialogą. Kas yra dialogas? Dviejų ar kelių kūrinio veikėjų pokalbis, kai vienas klausia, o kitas atsako. Dialogo skyrybos ženklai. Dvitaškis, brūkšnys, kablelis brūkšnys, šauktukas brūkšnys, klaustukas brūkšnys, tritaškis brūkšnys. Prisiminkite autoriaus žodžiai, veikėjo žodžiai. Šią schemą įsidėmėkite. Po autoriaus žodžio eina dvitaškis, veikėjo rašosi žodžiai iš naujos eilutės, brūkšnys, gale dedasi taškas, šauktukas arba klaustukas. Pasižiūrėkite į pavyzdžius. Autoriaus žodžiai dvitaškis. Iš naujos eilutės eina veikėjo žodžiai, brūkšnys, veikėjo žodžiai, taškas. Autoriaus žodžiai, dvitaškis, brūkšnys, iš naujos eilutės veikėjo žodžiai, šauktukas. Autoriaus žodžiai, dvitaškis, brūkšnys, iš naujos eilutės veikėjo žodžiai, klaustukas. Sakinio gale veikėjo žodžiuose dedame skyrybo ženklą atitinkantį sakinio intonaciją. Išmokite schemą, kai eina veikėjo žodžiai. Po to seka autoriaus žodžiai. Brūkšnys, veikėjo žodžiai, kablelis, brūkšnys, autoriaus žodžiai, taškas. Pavyzdžiui, brūkšnys, veikėjo žodžiai, kablelis, brūkšnys, autoriaus žodžiai, taškas. Brūkšnys. Veikėjo žodžiai, šauktukas, brūkšnys, veikėjo žodžiai, taškas. Brūkšnys, veikėjo žodžiai, klaustukas, brūkšnys, autoriaus žodžiai, taškas. Sėkmės atliekant užduotis.